Labą dieną, aš esu Irena Budvytė, esu Oriflame direktorė. Šiandieną noriu pakalbėti apie tai, kaip galima užsidirbti jų šiandien. Manau, kad kiekvienam protingam ir išmintingam žmogui šiek tiek trūksta pinigų. Tik vienam galbūt trūksta naujam automobiliui, o kitam tiesiog naujom kojinėm. Todėl, kada ateina žmonės į mano komandą ir sako, kad aš atėjau tik tai pirkti savo ir netėjau parduoti, tai tame posakėje slypi galbūt mintis, kad aš nežinau, kaip tai padaryti, pinigų man reikia, bet aš nežinau kaip, aš nelabai moku ir gal todėl aš tuo neužsiimsiu. Todėl šiandieną per keletą minučių aš noriu papasakoti apie pardavimo įrankius, apie mūsų produktų išskirtinumą ir apie tai, kaip parduoti, apie patį procesą. Mūsų kompanija gamina produktus Mokslinio tyrimų institute, juos ten kuria, gamina gamyklose ir mes pristatome ekskliuzyvinės kokybės produktus. Kiekvienais metais mes turime daugiau negu 400 pavadinimų naujų produktų. Mes turime inovacinį Mokslinio tyrimų institutą, kur 125 mokslininkai gamina produktus, ten daromi klinikiniai tyrimai. Aš pati esu ten buvusi, mačiau, kaip gimsta produktai, kaip gimsta formulės, kaip mokslininkai dirba, kaip daro tyrimus ir mes didžiuojamės tom, kad niekuomet nebandėm produktų su gyvūnais. Ir mūsų šiuos aukštos kokybės gaminius parduoti yra labai lengva ir paprasta. Beje, mes turim labai didelę patirtį, tai yra kompanija, kuri ne vienerius, ne dvejus, ne 5 metus yra rinkoje, o mes esame daugiau negu 45 metai ir tai apie mūsų kokybę irgi daug ką pasako. Beje, su mumis dirba ne tik labai žymus mokslininkai, bet dirba ir pasauliniai grožio ekspertai. Tai yra tai, ką jūs matote ekrane, bet yra ir žymiai daugiau. Tai yra žmonės, kurie dirba su pasaulinio garso garsenybėmis ir dirba taip pat su mūsų kompanija. Mes kuriame natūralius produktus, pats kūrimas yra etiškas ir progresyvus. Ir mūsų kompanija pristato odos priežiūros gaminius, taip pat aksesuarus, dekoratyvinę kosmetiką. Mūsų katalogose galite rasti ir kūno ir plaukų priežiūros priemonių, parfumerijos. Beje, mes su pasididžiavimu pristatome labai aukštos kokybės iš natūralių augalų pagamintus vitaminus ir maisto papildus. Mes turime atskirą katalogėlį, kuriame galite atrasti wellness gaminius. Juos taip pat galim pardavinėti ir iš to galim labai gerai užsidirbti. Kokiegi pagrindiniai yra pardavimo įrankiai? Manau, pagrindinis pardavimo įrankis yra mūsų katalogas. Katalogas tai yra mūsų vitrina ir labai graži vitrina, sukurta pagal tam tikrą technologiją, kuri vadinasi Iceberg. Ties katalogo kūrimų dirba irgi labai daug žmonių, tam, kad mūsų produktą galėtumėm pateikti labai gražiai, labai inovatyviai ir taip, kad žmonės susimanytų pirkti. Dar vienas iš labai svarbių pardavimo įrankių yra mėginukai. Juos pravartu turėti. Mūsų kompanija siūlo įsigyti ir lūpų dažų, ir kvapų, mėginukus, ir kremų. Mes taip pat turime makiažo pagrindų ir įvairių balzamų, plaukų priežiūros priemonių, mėginukų. Taigi, jeigu nusprendėte užsidirbti kažkiek pinigų iš pardavimų, tai šitos mėginukus pravartu turėti. Taip pat įsigykite odos priežiūros vadovą ir spalvų paletę, beje, turėkite gražų krepšį, ant kurio puikuojasi ne kokios nors kitos kompanijos, o Oriflame logotipas. Taigi apie katalogą. Katalogę rasite daug grožio patarimų. Gavę naują katalogą būtinai visai išstudijuokite. Pas klientą eiti, nežinant, kas yra katalogė, negalima. Turit žinoti, kokios yra naujienos, kokie yra specialūs pasiūlymai. Ir su tom žiniom ir su katalogu lankykite savo klientus. Atkreipkite dėmesį į tai, kad katalogai yra tokios rubrikos, kaip ekspertai rekomenduoja, kaip rubrika aš noriu ir kaip rubrika mums patinka. Taigi, rubrikoje ekspertai rekomenduoja, rasite visuomet patarimus mokslininkų, kurie kūrė gaminius, kurie prisidėjo prie produkto kūrimo ir tais patarimais ir rekomendacijom jūs naudokitės ir padėkite tarp šitų produktų susigaudyti savo klientams. Rubrika aš noriu, tai yra labai ypatingi gaminiai su ypatingais pasiūlymais, o rubrika mes mylime, tai yra inovatyvūs, kokybiški gaminiai sukurti mūsų mokslininkų už labai prieinamą kainą.
Į katalogus verta investuoti. Taip pat naudokite ne tik popierinius katalogus, naudokite ir elektroninius katalogus, kuriuos galite siųsti savo draugam internetu, elektroniniu paštu arba kažkokiuose socialiniuose tinkluose. Pažiūrėkime į šitą schemą. Taigi, vienas katalogas, tai gali būti 3-4 peržiūros ir iš jų jūs galite turėti 2 klientus. Jeigu jūs turėsite 10 katalogų, taigi galite turėti 30-40 peržiūrų ir turėti 20 klientų. Nepamirškite paprasto algoritmo. Atėjote su katalogu pas klientą, priėmėte iš jo užsakymą, atnešėte produktus ir iš karto atneškite naują katalogą. Tegu jūs renkasi produktus iš naujo katalogo. Kaipgi ieškoti klientų ir kaip parduoti? Aš manau, kad pirmasis klientas turite būti jūs pats. Jeigu jūs pats naudojate gaminius, jeigu jums patinka tie gaminiai, jeigu jūs jaučiat kažkokią tai emociją, juos naudodama, tai jūs tikrai labai lengvai žmogui galėsite papasakoti apie vieną ar kitą gaminį, tokį, kuris jums labai patinka. Kitas dalykas, jūs būtinai turit pasidaryti vardų sąrašą. Į tą sąrašą surašykite 50-60 žmonių, kuriems galėtumėte parodyti katalogą. Noriu jums pasakyti, kad tikrai visi jūsų pažįstami žmonės valosi dantis, visi jūsų pažįstami žmonės trenkasi galvą ir naudoja dezodorantus, tik tai klausimas, ar jie perka iš jūsų ar ne. Taigi šitoje skaidrėje yra parodyta schema, pagal kurią jūs galite bendrauti su klientu. Dažnai žmonės galvoja, kad pardavimas tai yra kalbėjimo menas. Iš tiesų, pardavimas tai yra sugebėjimas užduoti teisingus klausimus. Todėl stenkitės užduoti teisingą klausimą ir išklausyti žmogaus. Klauskite apie jo problemas su oda, klauskite, ko jiems reikia, kas jiems baigėsi, gal mamos gimtadienis artėja, gal kažką norėtų padovanoti mamai. Pasinaudokite patarimu tokiu. Jeigu perka žmogus vieną gaminį, tarkim lūpų dažą, kaip parodyta šitoje skaidrėje, jūs galite prie lūpų dažo pasiūlyti klientei lūpų pieštuką, ar lūpų blizgį, ar atitinkamos spalvos laką. Jeigu klientė jūsų perka dieninį kremą, paklauskite jos, ar ji turi naktinį kremą, paklauskite jos, ar jinai turi paakių kremą, paaiškinkite, kam tie produktai reikalingi. Paklauskite, ar turi valiklį ir toniką, galbūt pavyks jums parduoti visą kolekciją, ne tik tai vieną produktą. Keletas patarimų, kad pardavimai būtų didesni. Naudokite reitingavimo sistemą. Klauskite žmonių, kas labiausiai patinka, apie tai pasakokite savo klientams, patys naudokite gaminius, būtinai įsigykite mėginėlius. Visus užsakymus savo klientam atneškite gražiose maišelėse. Niekuomet nevėluokite pristatyti užsakymą. Susitarkite laiką ir tikrai ateikite pas savo klientą tuo laiku, kada susitarėte. Dar viena galimybė pardavinėti tai yra internetas. Elektroniniu paštu galite siūsti žmonėm elektroninius katalogus, nuorodas į katalogus, dalintis įvairiais patarimais Facebook'e. Galite susikurti kažkokią grupę, kurioje yra žmonės, kuriems patinka Oriflame. Pasakokite apie save, apie savo įvykius, savo gyvenime, talpinkite nuotraukas iš renginių ir, aišku, lankykite savo puslapyje kiekvieną dieną, kad galėtumėte visą laiką pasiekti savo klientus. Darbas internete turi daug įvairių privalumų. Tai visų pirmiausia yra tai, kad jūs kiekvieną dieną 24 valandas jūsų parduotuvė yra atidaryta. Tai yra jūsų nuosava kosmetikos parduotuvė internete. Labai greitai galim keistis informaciją ir atrasti labai daug naujų kontaktų. Pabaigai kelios auksinės sėkmingų pardavimų taisyklės. Pardavinėkite kiekvieną dieną, susitikite su žmonėmis, būkite draugiški. Labai svarbu, nekritikuokite konkurentų, būkite nuoseklūs. Naujas katalogas tai yra nauja dingstis susisiekti su kiekvienu savo klientu. Būkite draugiškas, net jeigu jūsų klientas neplanuoja daryti jokio užsakymo. Yra ir daugiau įvairių taisyklių, apie jas mes pakalbėsime kitose mokymuose. Būtinai sudalyvaukite Grožio akademijoje, Wellness akademijoje, tam, kad jūs kuo daugiau turėtumėte informacijos apie mūsų naujus gaminius. Šitą temą aš jau baigiau. Kitą kartą mes susitiksime ir aš jums pasakosiu apie tai, kaip pradėti kurti savo verslą jau šiandieną, apie galimybę susikurti savo verslą Oriflame. Su jumis buvo Irena Budvytenė, aš esu Oriflame direktorė, registruokitės į mano grupę. Sėkmės!